Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Penktadienio lapkričio 20 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajono mero siūlymą nugriauti apleistą vaikų darželio pastatą ir toje vietoje įkurti jaunoms šeimoms skirtą gyvenamųjų namų kvartalą, rajono politikai vertina skeptiškai. Vyriausybė skyrė papildomų lėšų kompensacijoms už atsisakymą senų taršių automobilių. Kuriamas Jurbarko kraštą reprezentuojantis prekės ženklas. Jurbarko mieste pastatų vaiduoklių, stūkstančių apleistų ir niekam nenaudojamų apstų ne tik miesto pakraščiuose, bet ir pačiame centre. Tačiau ko gero, didžiausia gyventojų pasipiktinimą kelia buvęs darželio pastatas Gedimino gatvėje. Idėjų, kaip sutvarkyti šią teritoriją ir kam panaudoti patį pastatą, buvo ne viena, pradedant sveikatingumo ir daugiafunkcinių centrų jaunimui, bei baigiant prekybos centro statybomis. Deja, iki šiol šio pastato taip niekas ir nesusidomėjo. Šią savaitę rajono meras Skirmantas Moskevičius elektroniniu laišku kreipėsi į tarybos narius su siūlymu savivaldybės žinion iš turto banko perimti šį apleistą pastatą ir jį nugriovus šioje teritorijoje sukurti jaunoms šeimoms skirtą gyvenamųjų namų kvartalą. Idėja kilo dėl dviejų priežasčių. Pirma priežastis tai, kad vyko 5 aukcionai ir juose niekas nenorėjo dalyvauti. O kiekvienas aukcionas arba laikas nuo aukciono iki kito aukciono, tai yra tuščias laikas, kurį, arba tiksliau tas laikas pavojingas, kai vidury miesto riokso apleistas pastatas, kuriame gali kažkas įvykti ir įvyko, aišku, deja, tenka pasakyti, kuris kelia, pirmas dalykas, nesaugumo jausmą, kuris kelia, na, sakykime, nepatenkintus, motyvuotus jausmų žmonių, kas ir yra, ir dėl to norėjusi, kad kuo greičiau šitą pikdžaizdę arba šitą žaizdą išgydyti. Vienas dalykas. Antras dalykas, taip jau per tą laiką įvyko, kad aplinkui visą šitą teritoriją susiformavo labai patrauklios erdvės. Tai visiškai baigimas jo Jurbarko naujamiesčio progimnazijos, puikus stadionas, kuriame galės visą bendruomenę sportuoti, jaunimo parkas vis tvarkomas, taip sakant, papildomas naujais sporto įrengimais, kuriame tikrai labai daug jaunimo, šalia yra gyvenamieji kvartalai, šalia daromas lauko gatvė dviračių takas, kurio pateks gyventojai prie Nemuno, kurio galėsia pažiūrėti visą miestą. Ir trečias dalykas tai, kad šiuo metu labai trūksta jauniems žmonėms būtų namų nebrangių, kuriuose galėtų įsikurti ir tam reikia žemės sklypo. Žemės sklypų vis mažėja, nes norinčių vis daugėja, todėl ir buvo mintis, kiek galima greičiau išspręsti problemą, nuvalyti šitą visą sklypą, sutvarkyti, paruošti statybom arba dar kažkam, ir kad kuo greičiau spręstųsi problemą, turint žemės sklypą, galima viską daryti, ir kad tą sklypą nepaleisiu savivaldybės rankų, kad tikrai miesto žmonės, rajono žmonės patys galėtų spręsti per tarybą, ką jame įrengti. Ar gyvenamosius namus, ar kažkokius, na, sakykime, sporto kompleksus objektus, tai patys gyventojai nuspręstų. Kas trukdo tai padaryti? Kokie, na, kokius žingsnius galbūt reikėtų padaryti, kad galbūt šitas sumanymas įgyvendintas? Šis turtas šiuo metu yra taip. Pastatas priklauso savivaldybei, žemė priklauso valstybės įmonė Turto bankas. Ir tą visą kompleksą pagal galiojančią tvarką aukcionus vykdo savivaldybė. Savivaldybės administracija, tai tam, kad mano šitą idėją gyvendinti, reikėtų sustabdyti arba nebeskelbti šeštų, kaip minėjau, 5 buvo šeštų aukcionų, kreiptis į Turto banką, ką aš jau padariau, paklausiau, dėl perėmimo, aš kol kas paklausiau, ar yra galimybė tokia, manau, kad taip, perimti iš Turto banko, ir tai čia būtų teisiniai dalykai, trečias dalykas, nugriauti šitą pastatą, reiškia, mes perimtume neatlygintai, mums tai nekainuotų, mums tik tai kainuotų pastato nugriovimas. Mano žiniomis yra žmonių, kurie domisi netgi neatlygintai nugriauti, tai reiškia, nugriovimas mums kainuotų tikrai nedidelę sumą ir mes už minimalią sumą miestas, rajonas gautų puikią teritoriją, hektarą beveik teritoriją, kurie galėtų, kaip sakiau, kurtis infrastruktūrą skirta pirmiausia jaunoms šeimoms, nes tokios labai trūksta, būtų galima vienoje teritorijoje
planingai padaryti kažką naujo, būtent skirtą jaunoms šeimoms. Šiuo laišku jūs kreipėtės į politikus, kaip jau kalbėjom pokalbio pradžioje, ar jau yra kažkokų tai nuomonių, atgarsių, na, kaip sureagavo politikai šį pasiūlymą ir kokie tolimesni veiksmai, kur dar jūs gvildensit, kada ta diskusija virs didžioji? Aš kreipiausi tiek į politikus, tiek į žiniasklaidą, kad tikrai žinotų, nes manau, kad tai yra svarbus dalykas, kurį turi čia ir dabar žinoti visi gyventojai ir taip pat pareikšti savo nuomonę. Formuojasi dvi nuomonės. Pirma nuomonė, kad leisti šeštą aukcioną, kuriame būtų kaina gal kokia, na, apie 65 tūkstančius ir netekt galimybės įtakoti tolesnių veiksmų. Vienintelė galimybė tai yra įtakoti, jeigu galimai nusipirkęs žemę ir nugriovęs turto plėtotojas norėtų pakeisti žemės paskirtį, nes šiuo metu yra žemės paskirtis viešų objektų statyba, jeigu norėtų statyti gyvenamosius namus, reikėtų pakeisti, tai šito vieto tam tikras saugiklis būtų. Kita formuojasi nuomonė, kad pritart mano siūlymą ir iš tikrųjų stabdyti šitą, toliau nebeleisti kainą mažinti, nes ne ir taip jau nedidelė palyginus su rinkos kaina ir persimti žemę, nugriauti ir ryštingai imtis kažkokių veiksmų, tą ką aš minėjau. Tai apie tai, kad mes kalbėsime komitetuose penktadienį, pirmadienį ir antradienį ir ta nuomonė, kuri bus bendra, tai bus, jeigu bus siūlymas tarybos daugumos, kad tęsti aukciono veiksmus, skelti šeštą aukcioną, taip ir bus padaryta, jeigu ne, tai bus pritarta mano nuomonė. Rajono politikai šį mero pasiūlymą sureagavo labai skirtingai. Vieniems ši idėja pasirodė labai gera ir priimtina, o kiti tvirtino, kad griauti ir statyti yra ne savivaldybės darbas, treti netgi išvelgė čia ir politikavimą. Visų pirma, tai aš palaikau tą nuomonę, kad vis tik tai yra gerai išsaugoti tą sklypą ir taip galbūt ir netituoti lengvą ranką, nes anksčiau mano nuomonė šiek tiek kitokia būdavo, aš buvau už verslą, už tai, kad verslas ateitų, kažkuo tai užsiimtų, tvarkytų sklypus ir panašiai, bet kadangi tenka matyti, kad ne visų verslininkų toks požiūris atsakingas ir yra tokių, kurie nuperka ir vėliau nieko nedaro, tai man yra šitoje vietoje baisu, kad tas vaiduoklis gali likti dar nežinia kiek metų. Tai, kad yra mintis patiems turėti tą sklypą, jį susitvarkyti ir tada labai gerai apgalvoti, ką su juo daryti, tai aš labai palaikau šitą mintį. Nes dėl ko tai čia vis tiek bus toks diskusinis klausimas, aišku, tai čia bet kokiu atveju tuo užsiims verslas, nes valgyti, bet mes turim visų pirma susitark, kas jiems bus, kodėl bus ir kada bus. Ir sakau, aš džiaugiuosi, kad mes tiesiog sprendžiam dabar turėti jį patys ir susitvarkyti, bent jau tuos pirmus žingsnius, akcentus padaryti pirmoje eilėje. Tai tas mane džiugina. Nu, šiaip tai mano nuomonė tai tokia, dar vieną aukcioną reikia pabandyti parduoti, dar pasigirdau, kad čia norinčių yra, tai dar kol kas, manau, griuvimas, tai čia paskutinis reikalas, jeigu jau niekas tikrai nenupirktų. Sakykit, jūs kaip profesionalas, galima sakyti, šitoje srityje, statybų srityje, kiek galėtų kainuoti nugriovimo darbai? Žinokit, taip sunku pasakyti, nes aš ten nelabai žinau, bet tos konstrukcijos visos, kiek ten rūsiai, kiek kas, bet manau apie 100 000, vat kažkur tai grubiai, aš galiu tik pasakyti. Nerimtai vertinu, nes pirmas dalykas, reiškia, tai todėl tam turėtų būti tai jaunimo kategorija, bet to kokį amžiaus mes tą jaunimą skaitysim, nes čia labai skirtingi tie vertinimai yra jaunimo kategorijos. Antra vertus, reiškia, tai jaunimas neturės tiek pinigų. Trečia, todėl mes turime išskirti jaunimą iš visų kitų gyventojų kategorijų. O ketvirta, kadangi ten jau nuo anksčiau buvo kalba apie tai, kad reikėtų įrengti kažkokį tai infrastruktūros objektą, orientuotą į miesto gyventojus, svečių laisvalaikį ir plaukimo baseiną. Daugiafunkcinis gali būti centras susikeltas, sakykime, reiškia, mūsų jaunimo organizacijos, kitos organizacijos gali persikelti. Ten gali būti ir plaukimo baseinas, paprastas plaukimo baseinas, sakykime, reiškia, su įvairiom tom žmonėm, tai kas yra elementariai kitur padaryti, reiškia, kad galėtų mūsų žmonės apsilankyti. Tai yra toks variantas. Tai mes
turėjom pasitarimą su meru, dauguma, trečiadienį buvo tas pasitarimas. Mūsų nuomonė dabar, reiškia, tai jeigu eina aukcionas, jis tai bus šeštas aukcionas, ir jeigu per aukcioną nenupirk to pastato, tai tada dėsim svarstytą klausimą, kaip susigražinti tą sklypą iš turto banko, ir tada, reiškia, spręsta lėsti jo likimą. Nugriauti tą pastatą reikėtų, reiškia, kažką galvo statyti kitą objektą. Ta, ką meras siūlo, tai manau, kad yra nesavaldybės darbas, pirmiausia. Savaldybė neturi jokių užsienio statybos darbais ir panašiai. Jeigu savaldybė reikia sklypo, tada griauti galima ir savo sklypą. Bet ką meras ten siūlo, kodėl su savaldybė, tai yra nesąmonė. Kam reikėjo jį iš viso šitą privatizuoti prieš 6 metus? Reiškia, kadangi buvo liberalų pasiūlymas daryti daugiafunkcijų centrą su baseinu, kur ideali vieta, ne, tai buvo liberalai. Dabar jie tada priėmė, 15 dauguma priėmė sprendimą, kad reikia jį privatizuoti ir įtraukė į privatizuojamų sąrašą. Dabar pardavinėja, kai jau neįvyko, reiškia, tas aukcionas, jau dabar užsimanė, jau dabar daugiabučius. Nu, bet ar savivaldybės reikalas yra tos daugiabučius statyt? Nu, tai gali pasiūlyti, išreklamuoti šitas kelt aukcionas, atsiras investuotojas ir pastatys tos daugiabučius. Ir nereiks savivaldybės iš biudžetų jų griauti. O kodėl juos griauti? Mano nuomonė tokia. Pirmiausia, reiškia, tai buvo prieš liberalam, kadangi liberalai siūlė jau kelis kartus į tarybą įdami, siūlė, kad šitam pastate turėtų būti daugiafunkcijas centras, sveikatingumo kompleksas su baseinu. Nu, kadangi ne jų pasiūlytas, jie atvirkščiai padarė, traukė privatizuojamų objektų sąrašą. Liberalai nebalsavo. Dabar jau reiškia, kada nieks neįvyko, nenupirko, jau dabar reikia galvoti, bet ar savivaldybės funkcija čia dažniausiai yra. Nu, ne, man atrodo, reikia toliau šitą pardavinėti, atsiras investuotojas ir padarys tos daugiabučius. Ir jeigu nori paremti jaunas šeimas, tai savivaldybė gali išpirkti tos butus ir duoti jaunom šeimam, kaip ir galvoja. Lapkričio 18 dieną vyriausybė per pasitarimą pritarė aplinkos ministerijos siūlymui perskirstyti klimato kaitos programos lėšas ir skirti dar 3 milijonus eurų kompensacijoms išmokamoms taršų automobilį sunaikinusiems fiziniams asmenims už įsigytą ekologiškesnę susisiekimo priemonę – dviratį, paspirtuką, motociklą, mopedą ar metinį viešojo transporto bilietą. Ši 3 milijonų eurų suma bus skirta sumažinus išmaniosios melioracijos įrengimo programai numatytas lėšas nuo 7 iki 4 milijonų eurų. Taip nuspręsta atsižvelgus į tai, kad kvietimas teikti paraiškas išmaniai melioracijai skirtai paramai dar nėra paskelbtas, nes užsitęsė šios paramos teikimo tvarkos aprašo rengimas ir derinimas. Dėl tokių projektų specifikos šiemet nebūtų spėta panaudoti visų lėšų, jų gyvendinimas užtrunka ir lėšos projektų pareiškėjams yra mokamos ne per vienerius metus. Klimato kaitos programos priemonė skirta kompensacijams išmokoms skatinti gyventojus atsisakyti taršių automobilių ir įsigyti ekologiškesnį susisiekimo priemonę, padeda šalyje mažinti taršių automobilių skaičių, gerinti oro kokybę ir prisidėti prie klimato kaitos švelninimo. Programa startavo gegužės viduryje ir sulaukė didelio visuomenės susidomėjimo. Iki spalio 19 dienos jau buvo gauta per 9000 gyventojų prašymų maždaug 8 milijonams eurų kompensacijoms, nors priemonė buvo numatyta iki kitų metų vasario 1 dienos. Pasibaigus numatytoms lėšams nutarta priemonę pratesti. Atsižvelgus į vyriausybės sprendimą, artimiausiu metu bus patikslinta klimato kaitos programos sąmata ir skelbiamas kvietimas teikti paraiškas aplinkos projektų valdymo agentūros tinklalapyje. Kvietimo sąlygos išlieka tokios pačios. Gyventojų prašymai bus priimami, kol pakaks skirtų papildomų lėšų, bet nelgiau kaip iki 2021 metų vasario 1 dienos.
Sunaikinto taršaus automobilio savininkas galės gauti iki 310 eurų kompensaciją už metinį viešojo transporto bilietą, iki 400 eurų už paprastą dviratį ar elektrinį paspirtuką, iki 700 eurų už elektrinį dviratį bei iki 1000 eurų už elektrinį mopedą ar elektrinį motociklą. Kompensacijos dydis apskaičiuojamas pagal faktiškai patirtas išlaidas, neviršijant priemonė nustatytų maksimalių sumų ir bendros 1000 eurų kompensacijos sumos. Šiandien lapkričio 20 dieną vykusio viešo Jurbarko krašto prekės ženklo pristatymo metu visuomenė buvo pristatyti keli jau sukurti Jurbarko krašto prekės ženklo variantai, kuriuos atsispindi tai, kuo garsus ir patrauklus Jurbarko kraštas galėtų būti ne tik turistams, bet ir čia gyvenantiems ar norintiems mūsų krašte įsikurti žmonėms. Krašto prekės ženklo sukūrimu rūpinosi viešo įstaiga Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centras. Na, iš tiesų mes apie Jurbarko krašto prekės ženklą senai galvojome. Tiesiog ieškom galimybių gauti finansavimą, kad įgyvendinti šią idėją. Na ir ryšium su COVID-19 buvo vyriausybė skyrė pinigų. Būtent turizmo inovacijom. Inovacija tai, ką tu gali sukurti naujo, ko dar jūsų krašte nėra. Mes pagalvojom, at būtent tai, kaip tik, ko mums reikia. Na ir nusprendėme to projekto rėmuose sukurti Jurbarko krašto prekės ženklą. Peržvelgėm kitų miestų, ne visi turi, tačiau didžioji dauguma miestų turi. Ar miesto, ar krašto ženklus turi. Ir šitas ženklas leidžia sukurti kažkokį identitetą to miesto. Todėl labai svarbu, kad tą prekės ženklą, kurį sukursime visi bendrai, kad priimtų ir naudotų kuo daugiau institucijų, kad tas ženklas būtų populiarus. Visų pirma, kad mes patys jį populiarintumėm ir kad svečiai ar kiti Lietuvos gyventojai pamatę ženklą žinotų, ką jisai reiškia, kad būtent iš karto mintimis keltų asociacijas su mūsų kraštu. Turizmo ir verslo informacijos centras prie šio projekto prisidėti pakvietė ir visuomenę, kuri dalyvaudama Jurbarko rajono įvaizdžio tyrime, kurio tikslas buvo nustatyti miesto stiprybės ir išvelgti jų panaudojimo, reprezentuojant Jurbarką Lietuvoje ir užsienyje galimybės, padėjo išsiaiškinti, kuo pasižymi Jurbarko rajono žmonės ir kultūra, kuo mūsų kraštas patrauklus turizmui ir verslui plėtoti, bei į kitus klausimus susijusius su įvaizdžio formavimu. Sakysim, ką pirmiausia pagalvoju išgirdę žodį Jurbarkas, tai daugiausia dabar šiuo momentu atsakymų respondentų atsakė, kad rojaus kelią, pilių kraštą mato, Panemunės miestą. Panemunės tai reiškia miestas, kuris yra prie Nemuno. Man labai smagu, kad iš tiesų labai daug respondentų atsakė, paminėjo, su kuo dar siejas Jurbarkas, tai būtent, kad čia gera gyventi. Didžioji dalis pildžiusių anketą yra Jurbarko krašto žmonės, nes mes jos neskelbėm viešai kažkur plačiau, tik tai manome, galbūt vienas kitas atsitiktinis respondentas užklydo, tačiau didžioji dalis yra tikrai Jurbarko krašto gyventojų ir net keletoje vietoje pažymėta, kad yra geros gyvenimo sąlygos ir čia gera gyventi. Tai tikrai labai smagu tą pamatyti ir būtent apklausoje. Taip pat labai malonu, kad paminėjama, kad kas yra kokios yra stiprybės ir kuo pasižymi būtent Jurbarkas, tai tradicija, tradicijomis renginiais ir festivaliais. Ir pagarba kultūrai, paveldui, istorijai. Tai reiškia, kad vis tik tai žmonės, kurie gyvena čia, yra patenkinti tą aplinką, kurioje jie veikia. Pasak Gaivos Mačiulaitinės, geriausiai mūsų mieste ir krašte išvystyta infrastruktūra pritaikyta turizmui. Respondentai įvardino dviračių bei pėsčiųjų takus.
išvystyta pėsčiųjų ir dviračių trasos gerai išvystytos. Tai vėlgi tokį šiuo metu labai žengiam su laiku koja į koją, kad kviečiame aktyviai leisti sveikai gyventi, sveikai leisti savo laisvalaikį ir keliauti dviračiais pėsčiomis mūsų gamtoje, mūsų takais. Kas neramina, kad būtent pažymėta, būtent kad savaitgalio atostogom, trumpom atostogom, bet niekas nekalba apie tai, kad leisti čia savo planuoti savo atostogas ar savaitėj pabūti. Tai vėlgi gali matyti, kur kažkiek tai ir dar trūksta, kad išplėtotos kokybiško apgyvendimo įstaigų, tai niekas nepaminėjo, kad iš tikrųjų šitų tikrų vat, kaimo turizmo sodybų, kurių poreikis šiuo metu tikrai auga, pas mus yra tikrai trūkumas. Labai smagu, kad kokie kultūriniai ir krašto savitumą atspindintys rodikliai, tai būtent, kad krašto miestelių šventės, tai reiškia, tos mūsų miestelių jaukios nedidelės šventės iš tikrųjų įvertintos gana aukštai ir yra paklausios. Na, lygiai taip šiek tiek mažiau, bet lygiai verčia ir Jurbarko krašto šventį, verslo dieno Žiobrinės. Na, aš manau, kad Žiobrinės turi didelį potencialą, kadangi tai tikrai dar nesenai pradėta švęsti šventį, o jau turi atgarsį, jau turi žinomumą. Tai jeigu visi kartu plėtosim toliau šią, tai aš manau, kad tikrai turi labai gerą perspektyvą būtent šios šventės. Pačiais pagrindiniais objektais, garsinančiais mūsų kraštą, apklausos metu buvo įvardintas Nemunas, tiltas, piliakalniai ir pilys bei dvaro parkas. Dalis jų ir bus pavaizduoti ant kuriamo prekės ženklo. Daug respondentų taip pat pamini, kad dvaro parkas patraukli ir reprezentuoja mūsų rajoną. Bet aišku, pirmauja šioj vietoj, lyderiauja tai Panemunės pilis, dvaro parkas antroj vietoj ir trečioj vietoj Nemunas. Na ir susiję visus šitus dalykus, įvertinę tai, kad žmonės sako, kad čia gera gyventi, ieškojom kažkokio tai bendro vardiklio, kaip galėtumėm tą pavaizduoti piešinyje, paveikslėlyje, logotipė, ženklė vėlgi, ar eiti į kažkokią abstrakciją, ar kurti šitų simbolių bendrą visumą. Tai šiandienai turime ir tokį variantus pasiūlytus pirminius, kuria dvi dizainerės rinkodaros vienas specialistas, kurie yra sukūrę keletą kitų miestų ženklų ir kol pradžiai jie dabar pateikė būtent vieną tą tokį grinai apibendrintą simbolinį variantą, o vieną jau su piešinėliu išpieštais tas mūsų simboliais. Tai vakar pristatėme komisijai, komisija pateikė pastabas, dar mąstysim, dar žiūrėsime, ką galim tobulinti. Labai smagu, kad mūsų meras pasiūlė muzikinį motyvą, keletų natų sąskambį, kur bus įmanoma, bandysime naudoti, jeigu internetinėse svetainėse bus įdiegtas tas prekės ženklas, tai paspaudus jį, palietus, bus išgirsta tam tikra melodija. Tai va toksai būtų labai naujoviškas, kurio dar neturi nei vienas miestas, mes negirdėjome, kad tai turėtų, tai tikrai bus labai smagu. Ir aišku šūkis, šiai dienai turime tokius du pasiūlymus, tai tradicijos ir idėjos susitinka čia, o kitas šūkis – Rojos kelio sostinė. Tai šiai dienai turime tokius, galbūt dar yra laiko pamąstymam ir galbūt tikrai tas šūkis visiškai pasikeis ir galbūt mes jį sukursime visai kitokį dar. Ar yra kažkokia tai numatyta data, iki kada mes turime turėti šį prekinį ženklą, kaip šūkį, ar riboja mūsų laikas? Mūsų laikas riboja, patį ženklą turime sukurti iki gruodžio pirmos, o visą projektą turime pabaigti šiais metais. Taipogi prie viso šito tai nebus nupieštas tik tais šitie piešinėliai, šitie logotipai sukurti, bet bus visi lydintys dokumentai, patentavimo šito ženklo, brandbookas sukurtas, kaip naudoti, daug įvairių išpildymo variantų ir panašiai. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje
skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Raudonės seniūnijos seniūnas gavo pylos už ūkinę iniciatyvą. Taip pavadintas straipsnis pasakoja apie tai, jog Raudonės seniūnas Česlovas Meškauskas sulaukė kritikos dėl to, kad Raudonės seniūnėje atlyginimams už gruodžio mėnesį pritrūko daugiau lėšų nei kitos seniūnijos. Uždirbtas iš pilies bokšto pajamas, seniūnas siekia investuoti į Raudonės miestelio gražinimą, turizmo skatinimą, o ne lopyti bendro rajono biudžeto skyles. Be to sutaupytų lėšų gali prireikti ir Raudonės pilies parko tvarkymui, kuris kaip tik šią savaitę ir prasidėjo. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Kituose puslapiuose laukia rašiniai apie tai, jog prisiekė ir įgijo visas tautos atstovo teisės ir pareigas mūsų krašte išrinktas Seimo narys, jog Nemunu buvo plukdomi ir vaistai, ir tuščios pakuotės, apie siūlymą nugriauti apleistą pastatą ir jo vietoje statyti kotedžus, bei laukia pažintis su namų jaukumą, kuriančia skirsnemunietė. Be jau išvardintų publikacijų šiame numeryje apstu ir dar įdomus kitos informacijos. O rytoj skaitytojus pasieks ir naujausias šviesos numeris. O čia štai tokios temos. Direktoriaus sprendimu už dezinfekciją mokės gyventojai. Nuomonė keičiasi greičiau nei oras už lango, taip galima pasakyti apie Jurbarko rajono savivaldybės administracijos direktoriaus Raimundo Baščio sprendimus. Lapkričio 5 dieną šviesa tikinęs, kad įsipareigojimas gyventojams mokėti už laiptinių dezinfekciją būtų neleistinas lindimas į jų kišenę, jau kitą dieną pasirašė įsakymą, kuriuo tokią prievolę nustatė. Plačiau apie tai skaitykite šiame numeryje. Kita šio numerio tema apie tai, jog spręsti problemas padeda konsultacijos. Lietuvos advokatūra ir Caritas pirmą gruodžio savaitę teiks nemokamas teisinės konsultacijas sunkumų patiriantiems žmonėms. Savivaldybėse nemokama teisinė pagalba teikiama ištisus metus ir kasmet jie pasinaudoja per 300 jurbarkiečių. Plačiau šią temą skaitykite laikraštyje. Antrasis puslapis skiriamas savivaldybės informacijai. Trečiajame puslapyje informacija skirta smulkiems ir vidutiniams ūkininkams. Taip pat rasite rašinį apie tai, jog prašyti paramos neskubama. Tolimesniuose puslapiuose tesiami pirmuosiuose puslapiuose išspausdintų straipsnių tesiniai. Taip pat rasite keletą įrašų iš kriminalinės suvestinės bei visas laikraštis užbaigiamas priminimu apie tai, jog pirmadienį, lapkričio 23 dieną, Lietuvos televizijoje laidoje Zahor atmink Litvakų kultūros palikimo paieškos atves į Jurbarką. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Now you see me, now you don't. Make me think that I won't need you. Till I ask you, say that I'm still here. Now you hear me, now you don't. Listen to how life goes on. Right on, I'm on it true. I need you. And by done too much, said too much. Your silence makes me so invisible, untouchable. But that's okay, you see it when you hear. Padėkite nematomiems tapti matomiems. Suteikite galimybę vienišiems senoliams rasti bendramintį pokalbiams telefonu. Daugiau sidabrinelinija.lt.